sensacija, pasaulio paslaptys. Čia proto pemza. Andrejus neploja. Ne, o nereikia visiems trumpuoti. Ne, nereikia. Aš tai iš įpratimo tiesiog. Smogu planuoti. Nereikia. Nes va šitas confused. Čia yra linksmiausia akimirka, kurią šiandienos epizodė. Well. Ir palikit ją už savęs. Mieliausiai mūsų klausytojai ir mecenatai. Su jumis ir vėl sveikinasi Proto Pemza. Daugmaž patikimi išverstos informacijos importo rangovą jūsų ausiračiui. Vokalinės stygas jūsų malonumui šiandien, kaip ir visada, kutena gerų manierų klerkas Povilas. Namastei. Tvirto charakterio promulgatorius Tomas. Ahoj, hoj. Žodžio ekonomikos mokslų daktaras Vilius. Marsas yra vienintelė planeta, kurioje gyvena tik robotai. Tau gerai per darbo pokalbį sekasi, man atrodo. labas, tritau. Ir aš, seniokiškio nepatiklumo misionierius Aivaras. Praėjusiame Proto Pemzos epizode pasišildėme dujomis. Iškart gerą natą pradedam. Tas nepadarė temos lengvesnė ir šviesesnė, tačiau sekantys porą epizodų kuro dvasios šilumai duos dar mažiau. Pirmajame savo dvidalyje, skirtame seriniam žudikui, kalbėsime apie tai, dėl ko nuo pat mūsų podcastų atsiradimo pradžios prusidėjo mūsų OG ir ne tik OG klausytojai. Kalbėsime apie Andrejų Čikatilą. Kurio istorija grįsta daugiau nei 50 žmonių kūnais, nepaisant jos viešumo, o taip pat ir žinomų detalių gausos, nepasidaro mažiau baisi, bjauri ar šokiruojanti. Tad kartu dedame įspėjimą jums. Kai kurios detalės, kurios bus minimos šiame epizode, gali būti sunkokos lakesnė vaizduotė ar dar nesudiržusią sielą turintiems mūsų klausytojams. Mm-hmm. Šiaip taip, bet kam kas turi ausis. Mm-hmm. Nors ir stengiamės neperlenkti lazdos, istorija yra tokia beviltiškai tamsi, kad jaučiame pareigą įspėti. Kažkas čepsėt pradėjo. Lupas apsilaižo. Skamina į darbą, kad neteis. Apie Čikatilą yra prirašyta gausybė knygų, bulvarinių skaitinių. Vat kaip pavyzdžiui, tokia knygutė Maniakas pasirodo lyjant, kuri buvo išleista leidyklos Politika Vilniuje 1993 metais, kuri yra dokumentinė apysaka apie Andrejų Čikatilą. Nice. Tačiau šalia visų skaitalų ir straipsnių rusų ir anglų kalbomis išskirti reikėtų Michailo Krivičiaus ir Olgerto Olgino studiją Comrade Chikatilo, The Psychopathology of Russia's Notorious Serial Killer. Svarbi yra ir žurnalisto Roberto Kalino knygelį The Killer Department, Detective Viktor Burakov's 8-year hunt for the most savage serial killer in Russian history. Okay. Paminėtini yra ir Christopherio Barry D. knyga Cannibal Serial Killers bei Peterio Conradi The Red Ripper. O dabar šaldom nervus ir pradedame istoriją žmogaus, kurio brutalus siautėjimas kelia košmarus iki šiol. Andrejus Romanovičius Čikatila, taip pat žinomas Rostovo skerdiko, Rostovo mėsininko ir raudonojo žudiko epitetais, yra palikęs nemažai skylių savo gyvenimo istorijoje, visų pirma dėl polinkio chroniškai meluoti. Ypač apie dalykus, kurių niekas negalėjo patikrinti. Tačiau viena aišku, jis negimė į nuo šviesesnio rytojaus šviesos palaimingai susiraukusį pasaulį. Aš gimiau 1936 metų spalio 16 Jablačnoje kaime. Mano tėvai badavo, aš taip pat badavau iki kol man suėjo 12 ir kuomet pirmą kartą savo gyvenime suvalgiau duonas. Mano tėvas ir motina vos nemirė nuo bado 33-34 metais. 33 jie neteko savo vyriausio sūnaus, mano brolio Stepano, kurį pagrobė desperatiškai išbadėjo žmonės ir suvalgė. Ši citata ateina iš Čikatilos parodymais paremtos autobiografijos, kurią pats jos herojus tariamai yra pavadinęs Atsakovų A.R. Čikatilos SSRS piliečių 1933 metų ir 1947 metų bado ir kanibalizmo, stalinistinių represijų, stagnacijos ir perestroikos krizės aukos biografija. Gadėm. Taip. Slysta nuo liežuvio. O kaip jis į vieną puslapį sutalpino tą pavadinimą? Geras klausimas. Iš šito galit
galit suprasti, kad Čikatilo turėjo tokį nesilpną polinkį ne tik į bombastiką, tačiau ir į savęs kaip didžiausios aukos pasaulyje matymą. Mm-hmm. Čikatilo gimė kaime esančiame tuometinės SSRS ir šiandieninės Ukrainos teritorijoje, šalies šiaurės rytuose. Šalia to, kad visa Ukraina tuo metu buvo jau ir taip draskoma įvairiausių leipstančių ir gimstančių imperijų, nenuostabu, kad ir Čikatilų šeima neišvengė vieno šlykščiausių Sovietų Sąjungos nusikaltimų. Holodomoro bado 1932-33 metais nusinešusio tarp 3,5 ir 5 milijonų gyventojų itin derlingą žemę turinčioje Ukrainoje. Mm-hmm. Nenuostabu, kad ir kanibalizmas Holodomoro metu nebuvo kažkas netikėto. Yra išlikusi gausybė istorijų, kai kur net su fotografijomis apie žmonės pardavinėjančius savo mirusius giminaičius ar jų kūno dalis kaip maisto produktus. Tad net jei Čikatilo meluoja apie kažkurias detales, jis tikrai galėjo rastis aplinkoje, kur tokios praktikos buvo dar labai nesenos atminties dalis. Pasakojama, kad tuo baisiu laiku dar mažą Čikatilą tėvai gazdino slibinais ir raganomis tam, kad jis niekur neitų iš namų ir taip netyčia nedingtų dar kieno nors išbadėjusiose rankose, kaip ir brolis Stepanas. Peteris Konradi pasakoja, kad nemaža dalis psichiatrų būtent šį įvykį įvardyja kaip ypatingą formatyvų Čikatilos kaip žudiko virsmo tokio pradžios galbūt momentą dėl postumio stimuliuoti smurtingas fantazijas, nes jis realiai gyveno tokiam kaip ir fantazijų pasaulyje, kad jeigu išeis, jį nusineš ir jis turi sėdėti namie. Čia ta sėkla gal padėta. Ne? Aišku, ne kiekvienas, kuris ten gyveno, tapo tokio, bet silpnesniam ir pavykesniam tikriausiai. Šitame kontekste bėda yra tik ta, kad jokio Stepano Čikatilos egzistavimo įrodymų nepavyksta rasti. Išskyrus jo autobiografiją. Taip. Atrodo, kad bent jau oficialiai Čikatilo buvo vienintelis sūnus šeimoje. Tik vėliau prie jo prisijungė sesuo Tatjana, gimusi 1943 metais, kaip įtariama nuo vokiečių. Namuose nepadėjo tai, kad Andrėjus chroniškai šlapindavosi į lovą naktimis. Už tai ypatingai ko neveikė ir lupo motina, su kuria prastesniais laikais Čikatilai tekdavo ir dalintis guoliu, nes tiesiog nebuvo kur miegoti. Toks santykis neatrodo kaip labai sveika kombinacija mažam berniukui, ypač vadovaujantis tebūnė ir atgyvenusią McDonald'o triadą. Kai kurie autoriai kelia ir hidrocefalijos versiją, kuri galėjo paveikti berniuko vystymąsi, bet neteko rasti oficialaus to patvirtinimo. Ukrainos teritorija, kurioje radosi Čikatilo, buvo vienas karščiausių europinių kruvinųjų žemių taškų. Lyg to nebūtų gana, vos atsiradus šviesos plyšiui pilkame danguje po Holodomoro, Europą vėl apgaubė šmėklą, šį kartą pasaulinio karo. Tai paveikė Čikatilos vaikystę iš esmės. Nuo 41 iki 44 metų aš prisimenu savo vaikystės metų siaubus, kai mes slėpėmės nuo bombardavimų ir šūvių rūsiuose ir atvirose duobėse. Mes sėdėjom grevėse, alkani ir sušalę, bėgdami nuo švilpiančių kulkų. Aš prisimenu mūsų degančią trobelį ir fašistų žiaurumą. 44 metais į mokyklą šeidau alkanas ir prisidengęs škurliais. Čikatila čia kalba apie savo tėvų vieno kambario trobą, kurioje jie, kaip vadinamieji kolhoznikai, gyveno ir buvo sudūrė galą su galu. Per karą neliko net ir to. Tėvas greitai buvo pašauktas į frontą, Andrėjus liko su mama, su kuria pusbadžiu gyveno dar kelis metus ne tik per, bet ir po karo. Matė ne tik lavonus, bet ir žmonių egzekucijas, į kurias vaikai mėgo atbėgti paspoksoti. Ir mirtis, ir žiaurumas yra toks įprastas dalykas, kur tai yra visiška kasdienybė. Jo, ir tu gali tikėti, nes toks laikas buvo. Ir ypatingai turint omeny, kaip vaikai yra linkę susikurti, normalizuoti bet kokią situaciją, kurioje būtų, tai wow. Yra pradžia. Okay. Ir jam ne 10 dar nėra. Ne. Na, kągi gyvenimo skrinutė dar turi pasiūlyti. Kai kurie per gyvenimą tiek nepatiria. Tikėkime ir ne. Tai vienos tokios egzekucijos metu kareiviai pamatė, kad į juos kažkas spokso, pradėjo šaudyti į tuos geltonsnapius atėjusius žiūrėti mirties. Bebėgdamas nuo to šaudymo su kitais vaikais Čikatila kažkur tai parpuolė, susitrenkė galvą ir neteko sąmonės. Kaip pasakoja, pabudo lavonų pilnoje duobėje, kurioje prasidėjo iki aušros. Jo, tas ir baisiausia, kad ta istorija, kad ir kaip kraupiai skambėtų, bet laikmečio kontekste yra visiškai reali. Normalu, kaip sakant, jo. Bet išgyveno jis tą karą ir atrodytų, kad po karo situacija turėtų gerėti. Nevelnio. 1947-48 metais badas Ukrainoje pasiekė dar vieną piką. Vaikai, kaip ir kiti vargingesnieji, turėjo misti žolę ir lapais, bei ištinusiais pilvais po to eiti į mokyklą.
pamokų metu alpdavo po suolais. Čikatila vėliau kalbėjo apie tai, kaip jam būdavo sunku sutelkti dėmesį ir kaip nuolatos besimokant skaudėdavo galvą. Turbūt galima tai suprasti, žinant, jog badas gali tam daryti įtaką. Tačiau psichologai mano, kad ši konkreti detalė buvo sumeluota, nes nors ir intriguoja, tuo pat metu jai nebuvo jokių įrodymų. Manoma, kad šitai buvo paminėta specialiai, bandant konstruoti psichinio sutrikimo negydyto nuo vaikystės mitą. Jis buvo pakankamai protingas, kad galėtų, ne, tokią istoriją sukurti. Kiti mes nežinokam apie visiškai... Oi, ne. Galvos skausmo hipotezė gali padėti paaiškinti ir tai, kad Čikatilo turėjo labai prastą regą, dėl kurios žiauriai kompleksavo didžiąją gyvenimo dalį. Jo labiau, kad tuo metu jo vaikystėje niekur šalia nebuvo įmanoma pasitikrinti akių ar jo labiau dėvėti juos. Kiek vėliau atsiradus toms galimybėms, jau paaugęs Andrėjus juos pats bijojo dėvėti, nes tada sakė, kad bus vadinamas keturakiu. O ne. Taip, tai taip ir gyveno tokio pužlibio misterio magų gyvenimą. Jis yra nimagų. Taip, nimagų, jo. Ir jis taip gyveno iki pat savo vedybų, kai jam jau buvo suėję 30. Nuo tada akiniai su labai storais stiklais tapo jo įprasto atributu. Mm-hmm. Čikatila pagal jo buvusių klasiokų liudijimus išties buvo labai nervingas, nuolatos lydimas nepakankamumo komplekso, ypač socialinėse situacijose. Mm, įdomus klasiokai, gal dėl to, kad pizdavoja tas nuolatos ir aš šitaip, ne mano. Na, bet kiek esi girdėjęs vaikų arba paauglių, kurie sakytų, o gal nesityčiojom, nes jis užaugs kažkokį gal banditų. Jė, yeah, bet po to, žinai, kai sakai šitą dalyką, kad oj, tu pasi kažkoks nepilna vertiškumo kompleks, a ne? Jo. Bet reikia pažymėti, kad jis jau tokiu buvo dar prieš ateikdamas į mokyklą, kad jis ten tas nervingumas ir keistos fantazijos jau buvo tenais. Tai aš įsivaizduoju, kaip sunku jį buvo išginti į mokyklą, nes laukia taigi slibinai ir drakonai taip, ten buvo. Bet įsivaizduoju, tu iš 6 metų, 7 metų vaiką ir tu sakai jam eit, kai jis klausėsi visą savo ankstyvą vaikystę apie kanibalus, ar ne? Mm. Ne itin geras. Aš irgi nesusikaupčiau mokykloje. Vat būtent. Gerai, so far so bad. Jo. Laikui bėgant, dėl šito savo nervingumo ir tokio socialinių situacijų nemokėjimo nu, kažkaip suvaldyti, jis užsidarė į save, pasinėrė dar pilniau į mokslus ir knygas, o laikui bėgant pradėjo griežti dantį ant viso išorinio pasaulio, kuriame jautėsi neadekvatus. Tuo pat metu tikrinant pasakojimus buvo atkasta, kad nors mokiniai ir pritarė, kad Andrėjus buvo draugus ir uždaras, šiaip mokykloje tarp vaikų jis buvo žinomas kaip Andrej Sila arba Andrėjus Jėga. Būtent dėl savo fizinės jėgos, kurią nevengdavo ir muštynėse demonstruoti. Tai verčia kiek abejoti to viso pilnai nuskriaustojo naratyvo, ypač jeigu jis yra prisimenamas toks, kur net mėgo rodyti tą savo jėgą. 1949 metais Čikatilos tėvas visas jau beveik suėstas tuberkuliozės grįžo iš fronto. Kelintais iš fronto? 49. Kyla klausimas, kodėl taip vėlai. Jo. Ne? Karo metu jis buvo sugautas vokiečių ir laikomas jų stovyklose. Kaip su sovietų kariais elgėsi vokiečiai, Vilius sureagavo ką tik. Tai visai giminiai sekėsi, pasirodo, ne tik Andrėjui. Man atrodo, visai tauta ir žmonėms nelabai sekėsi tuo metu. Tėvas išgyveno Holodomorą, pateko į karą ir tą pateko į vokiečių karo belaisvų stovyklą, kas reikštų, kad kanibalizmas grįžo atgal pas jį. Jeigu jis išgyveno šitą dalyką, tai tik tai iš to... But wait, there's more. Atėjus amerikiečiams, Čikatilos tėvas buvo išvaduotas. Tačiau net tokiais atvejais žmonės įvairiuose laikinuose pabėgėlių stovyklose dar galėjo praleisti ištisą eilę metų, kol galės varyti namo. Tai gavo patį geriausią paketą išvykos iš namų. Romanas grįžęs dėl savo ligos nelabai net pakildavo iš lovo. Sako, prisimena, kad jis jau gulėdavo lovo ir dejuodavo nuolatos. Tačiau draugui Stalinui net ir tokie veikėjai buvo pernelyg pavojingi. Pagautas vokiečių ir išlaisvintas amerikiečių, reiškia dirbi šnipu abiem. Ta proga, Romanas Čikatila, kosėdamas lauk savo plaučius, buvo išsiųstas dirbti į Komi ir Čiuvašiją metkirčiauti, kur lageriuose ir baigė savo dienas. Pats tas yra po tokio gyvenimo išvaryt pametkirčiaut taigai. Į Sibirą. Čia Sibiras, tai? Išvarus, jo. Nu, kaip ne visai Sibiras, bet jau toliau, jau link ten. Šiuo atveju net ir potencialas tėviškai figūrai buvo iš karto atimtas iš Čikatilos, o buvimas kartu žinomu liaudies priešo sūdumi tikrai nesumažino pašaipų masto, nes dar ir dėl šito jisai gavo velnių. Tai jokios vyriškos personos nebuvo jo gyvenime nuo pat vaikystės. Nu, tam tikra prasme jo. Stalinas buvo sukūrė visą šitą nuo A iki Z.
With that in mind, prasidėjus 20 amžiaus 6 dešimtmečiui, būsimasis žudikas įniko į komunistinę literatūrą, pasidarė ištikimų pravdos skaitytojų, baisiai mėgo istorijas apie sovietinius partizanus. Tapo mokyklos komiteto nariu, buvo atsakingas už propagandinės informacijos išvertimą į savo kolegų moksleivių kalbą. Bet okay. Atrado save. Kalbant apie tas tėviškas figūras, pasakoja, kad 1953 metais mirus Stalinui, jis braukė ašaras ir baisiai norėjo nuvažiuoti Maskvon, tačiau neturėjo pinigų. Vargšas vėl. Taip. Nu, daužo gyvenimus per visus galus. Visiškai. Baisu. Vėjas į nakis, jo, visą laiką. Kaip teigia Michailas Krivičius, svarbus Čikatilos bruožas buvo nulatinis komunistinių įsitikinimų akcentavimas, nelyg bandant kuo labiau įtikti aplinką ir ją įsilieti it kokiam psichopatui. Nežinant, kas jis toks, aš toliau nežinau, jūs čia visi pasiskaitė, kokis jis biurus, o man iki šiol aš tai tik tai girdžiu apie žiauriai prastas kortas ištraukusi žmogų gyvenime, kurį viskas skraudžia aplink. Ir... Įdomu, ar būsi tos pačios nuomonės po kokių 15-20 minučių. Bet aš sutinku, kad žiūrint grinai iš tokio ar ne tuščio lapo perspektyvos, man lygiai toks pat jausmas buvo, nes jeigu tu skaitytum taip apie žmogų, nu baisu buvo gyventi jam ir aukti vien. Bet vėl, tokių žmonių buvo ne vienas ir ne du tam pačiam Jablačnoje kaime, bet mes kalbam apie Čikatilą šiandien, ne apie tų žmonės. Tais pačiais, 1953 metais Čikatilo pasakojo vasarą dirbęs kolhoze, kuomet išsigandęs arklys Andrėjui kažkaip įsinarpliojus į pakinktus, sugebėjo pastarą įpatemti gerą kelio gabalą. Ne tik Brazauskui nesisekė. Maladėts. Maladėts, indeed. Bet lak Brazauskas. Andrėjus pasakojo tada susitrenkęs galvą į akmenį. Bet ir vėl nežinome, kiek šioje istorijoje tiesos. Ar vėl prabūdo lavonų krūvoje? Ne, tiesiog prabūdo. Susitrenkė galvą, bet vėlgi tai nėra pirmas kartas, kai susitrenkė galvą. Okay, tai iš trečio karto jau žudikas pas, ne, tada po... Aš manau, kad jau akumuliuojasi tie trankimai galvos čia. Jo. Nereiks trečio, jau du yra pakankamai prastai. Juo labiau neatrodo, kad būtų sutrukdę visą šitą situaciją jo geram mokymui į mokykloje. 1954 metų pavasarį į Čikatilų namus vieną popietę atėjo 13-metė Tanė. Mergaitė kažkur iš kaiminystės atėjo pasikviesti Andrėjaus seseras, kuri tuo metu buvo kažkur išėjusi. Čikatilo pastebėjo, na, iš pradžių šiek tiek nuogų kojų, po to ir kelnaitės po Tanio sijonų. To vaizdinio, kurį matė sutrigerintas, frustruotas, bet nuolatos horny paauglys, partrenkė mergaitę ant žemės ir ją užgulė. Bet tik užgulė. Ar... Kiek galima tikėti melagiu? Sakė, kad ne tik, kad neprievartavo, bet ir niekaip kitaip nelietė mergaitės, o tiesiog gulėjo ant jos ar ėmėsi su ją ant to žemės. Nu koks geros dušės žmogus. Tik iškirto 13 metį ir ant jos atsigulė visus svorį. Nu, netyčia. Klap. Taip. Šaunuolis. Kam nebūna. Ir šitų imtynių metu, ten jai besipriešinant ir panašiai, Čikatilo beveik iškart ejakuliavo. Irgi netyčia. Čia tikriausiai iš tos meilės tėviniai ir partijai. Taip. Dviejų žmonių, dviejų partijos žmonių, ne? Dviejų komunistinių žmonių artumas taip palėtė jo širdį, kad kitaip tariant, fizinė kažkokia, fizinis galinėjimasis jį taip sujaudino, kad jis tiesiog vietoj baigė. Jo? Okay. Taip. Tai gal netokio artumo nebuvo patyręs prieš tai. Bet matai, čia gaunas, kad tu galinėjas, to tikriausiai priešinas bando. Taip, būtent. Yra tas leitmotyvas, kad jis tikriausiai tada išsiaiškina, kad va čia yra tas momentas, kai supranta, kad jam patinka, kai priešinasi. Ne? Taip, būtent. Nes yra žiauriai lievai iš tikrųjų. Labai, kad tu pradedi nuo to. Nu, bet šitame yra esmė, kad visi aplinkų jį, jo amžiaus, jis matė, kaip jie visi myluojasi, laižosi ir taip toliau ir panašiai, ir jis labai pyko, kad jis, nu, pats neturi. Jam neįdomu. Jo, kad šitas jam nesigavo. Yra ir kita priežastis. Atlikęs šitą Jerry Smith special, Čikatila buvo nustebęs dėl netikėtai laimingos pabaigos. To didelė priežastis buvo tai, kad jis buvo jau 17 ir žinojo, kad turi problemų su potencija. Tačiau tuo pat metu visa patirtis jam atseitvarė išleikštulį. Tad, kaip sakė, pats greitai savo pasirašė pažadą padėsinti išvengti tokių dalykų ateityje. Šitas pažadas atspindi ir jo neapykantą genitalijom, kuri vėliau pasireikš ir įvairiais simboliniais veiksmais. Tai yra reprodukcinis organas. Prisiekiu niekada neliesti niekieno, išskyrus savo žmonos. Tai
Reikia tik užsigult 13 metę, ejakuliuot ir tada vat, supranti šitą, kad pažadą savo duoti, ne? No vaginas for me. Ne, bet įdomu, kad kaip toliau tada turi tęstis viskas, kad tu per blogas pamokas taptum geresniu žmogumi. Kai tai yra vieninteliai veiksmai arba kažkokios tai praktikos, kurios tau atneša susijaudinimą turbūt. Tame pasižadėjime, kurį savo čia pasirašęs, atrodo tiek daug yra užkoduota, represuotų visokių jausmų ar kitokių, nežinau, paaugliškų kažkokių netgi dalykų. Nu, ypatingai nebrando atrodo visų pirma šitai, bet toks pasišlikštėjimas ypatingai natūralia būsena, ta prasme, potraukių priešingai lyčiai yra išsižadamas kažkaip specialiai bandant tą padaryti. Nežinau, man atrodo, kad labai daug slypi norą, kurį bandoma užgesinti būtent tuo pasižadėjimu ir kažką konfuzą labai daug šitą vietą. Čikatila bent jau kurį laiką savo pažado laikėsi. Mokyklą baigė gerais pažymiais, buvo net jos sienlaikraščio redaktoriumi. Po mokyklos galėjo likti dirbti kolchoze, bet tuo metu, kaip ištikimas jaunas bolševikas, turėjo politinių aspiracijų. Tad ir į mokyklą atitinkamą bandė stoti. Pateikė paraišką į elitinį teisės fakultetą prestižiniame Maskvos valstybinėme universitete. Patekimas Maskvon Čikatilai garantuotų karjerą. Galbūt taptų irgi šlykščia, bet švelnesnė Berijos versija. Pagal tai, kaip jo asmenybė tuo metu vystėsi. O gal ir nebūtų blogesnis lyderis nei kiti tuo metu nemokšos SSRS vadovybėje. Tačiau, kaip pasakojo pats Čikatila, jis, nors ir naktis leisdamas ant suolo traukinių stotyje, išlaikė visus egzaminus aukščiausiais balais, tačiau buvo atmestas dėl tėvo, kuris buvo žinia represuotas. Tokia versija gali būti reali, tačiau tyrėjai šią versiją ginčyje, sakydami, kad Čikatila tiesiog nepraėjo konkursų, nes jis tiesiog buvo žiauriai aršus tuo metu, nes visas elitas Sovietų Sąjungos bandė ten patekti. Ta versija dėl tėvo nusikaltimų valstybė, jis pats, taip, sakė, taip. Tai irgi auka save pristato ir per tėvą irgi, ne? Tai įsivaizduoju dar ir kaltės ant tėvo sumetą dėl šito. Visiškai. Jisai kažkuriuo momentu gyvenime buvo pradėjęs nekęsti tėvo, būtent dėl to, kad atseit jam trukdė pasiekti dalykų, tai kad jisai buvo išsiųstas Stalino į tas... Atleis, kad mane pagavo vokiečiai, sunau. Bet vis tiek... Gavęs taukuotą špygą Maskvoje, Čikatila grįžo atgal į gimtą į kraštą ir įstojo į technikumą, komunikacijų inžinerijos studijas. Nors ir ne Maskva, tačiau žaidžiant protingai, Čikatila galėjo gerai apsisukti, jolab, kad tuo metu politinės karjeros pradžia darbininkiškoje aplinkoje buvo laikoma pliusu kylant partijos hierarchijoje. 1955 metais Čikatila pradėjo susitikinėti su viena savo sesers drauge, nes norėjo asmeninius santykius susitvarkyti pagaliau. Pastaroji buvo rimtai Andrėjų įsikliopinusi. O kodėl ne? Aukštas, su vešliais tamsiais plaukais, apsiskaitęs, geros fizinės formos, išvaizdus tuo metu vyras. Pusantrų metų viskas buvo puiku. Viskas pasikeitė, kai pora nusprendė pereiti į home runo fazę savo santykiuose. Galite nuspėti, bandymas baigėsi Andrėjaus kapituliacija. Jam nepavyko išpildyti savo funkcijos, dar vienas nusivylimas. Pusantrų metų? Oho, kiek ilgai žmonės laukdavo. Bet gal čia ir klaida, kad tu šildai pusantrų metų, tai tada ir čia ilgiausias foreplayus, taip, ilgiausias foreplayus, tai aišku, kad ir būtų baigęs, ten būtų neužtekę, man atrodo. Kiek buvo suhypinta viskas per pusantrų metų, čia bus fantastika, čia kaip išsiųsti žmogui kosmosą. Jau datą nustatė. Deja. Nors abu stengėsi, po trečio nesėkmingo bandymo suartėti, porai nebeliko nieko kito, kaip tik išsiskirti. Damn. Ai, tai čia viskas apie seksą pasirodo buvo. Nu, panašu. Oi, norėčiau išgirsti tą pokalbį, kai mergina bando paaiškinti, kad... Aš tikiuosi, niekada neturėsiu išgirsti tokio dalyko. Palinkėsiu mums visiems keturiems. Aš pasinaudosiu tą trumparegišką tėvo kaltinimo kortą ir pasakysiu... Moterys. Ne jo kaltei, na čia. Ir vat būtent taip galvodamas Čikatila nusprendė vėl kuriam laikui dėti tašką su moterimis. Tad jiem patogiau buvo tiesiog leisti laiką masturbuojantis, su kuo panašu bėdų neturėjo. Čia aišku dabar įdomu, kad šita linkme pasisuks pokalbis, bet Aivar, jeigu teisingai suprantu, jis galėjo savo torpedą paleisti taip. Fantazuodamas, taip. Tačiau ne su tikra moterima, taip. Ne? Taip.
tai tikriausiai, mes nežinom, ką jis fantazuodavo, bet jau. Tikiu, kad nujausim pabaigoje. Smurtinės fantazijos, nes pas jį nuo vaikystės yra tai paremta. Jis skaitė knygas apie sovietinius partizanus, kurie pridarė yra tokių baisių dalykų, kad nu, net ir nacijai kai kurie būtų buvę pakraupę. Masturbuojantis nereikėjo klausytis pašaipų iš moterų, kurios šiaip jau tik tai augino jo įniršį viduj. Gerai baigęs technikumą, Andrejus nusprendė mauti prie Uralo. Nižnį Tagilo miesto. Ten jis dirbo prie vieno iš daugelio didžiulių konstrukcijos projektų industrializacijos ritmu klibančioje SSRS. Buvo šokiruotas daug šaltesnio atšiauraus taigos klimato, nes jis taiga iš pietų Sovietų Sąjungos, jis taiga važiuoja ten, kur šalta visą laiką. Gal tas tėvas nebereikalo numirė tenai tam šalt, kaip pagalvoja. Bet kokiu atveju tas ir jie bus pliusas, kurį jis gaus savo CV, atpirko šitas visas kančias. Po kurio laiko jis net pradėjo nuotolines studijas Maskvos elektromechanikos institute. O kiti, jis toks visai pavyzdingas sovietinis jaunuolis kol kas. Jeigu iš vienos pusės žiūrėsi. Jo, grinai tik tai jo CV žiūrint ir pasiekimus jis mokas, keliauja. Jo, atlieka visą, užsideda visus pliusus, kurių reikia tam, kad kiltum karjeros laiptus. Okay. Ant popieriaus maladės. Jo. Ypač po tokios vaikystės. 57 metais Čikatila buvo pašauktas kariniai tarnybai. Pirmiausiai tarnavo SSRS pasienyje Vidurio Azijoje. Ten neužsiliko. Persikėlė į Berlyną, kur buvo atsakingas už slaptų komunikacijos linijų, kuriomis KGB iš Berlyno susisiekdavo su Maskva funkcionavimo palaikymą. O, visi buvo Berlyne netgi? Taip. Prieš šitą istoriją, aš manau, kad mes kalbėsim apie žmogų, kuris nebuvo iš savo kaimo išlindęs niekada. Oho, okei. Okay. Bet įsivaizduokit, koks svarbus jis turėjo jausti sistemos jo, viduj. Jo, iš Sovietų Sąjungos į Berlyną, tai čia toliausiai vakarus, kiek legaliai gali būti ištransportuotas. Užsirekomendavo labai gerai, neturėjo jokių nuobaudų ir oficialiai įstojo į komunistų partiją, kurios nariu bus dar 27 metus. Puiku. Dalykai ėjosi neblogai. Jo, socialinis mobilumas, ta prasme, kol kas visiškai. Atrodo stand-up guy, visiškai. Taip. Darbas užėmė mintis į rankas, daugiausiai vyriška kompanija turėjo savo minusų dėl nešvankių juokelių apie seksą ar Andrejaus draugumą su moterimis, bet gyventi buvo galima. 1960 metais karinė tarnyba baigėsi. Pagyvenęs su mama, Andrejus 1962 metais taiga persikrausti į Rodionovkos tokį miestelį, esantį apie 40 km nuo Rostovo. Nuo Rostovo Ondono. Ondono. Ir čia yra 62 metai, tai jam yra 26. Į tą pusę jau. Ten būdamas jisai pirmų darbų įsidarbino vienoje darbininkų brigadoje, tiesusioje telefono kabelius. Vieną dieną visiems sustojus pertraukos, vyriška komanda pradėjo pasakoti istorijas, kaip ir priklauso. Kaip ir mes darome, ne? Neišvengiamai viskas pasisuko link juokų apie moteris ir seksą. Aišku, puritoniškai nusiteikęs Čikatilo visas raudonavo ir purkštavo ten sėdėdamas. Dėl to savo puritoniškumo jis buvo traukiamas per dantį. Tačiau vis tiek tupėjo šalia ir klausėsi. Po vienos istorijos jis tiesiog pasikėlė, nuėjo vienas į šalia esantį miškelį ir dingo į kitiems iš akių. Arba bent jau taip manė. Kaip pasakojama, jis iš tikrųjų pasikėlęs nuėjo į kažkokius krūmus miškelyje ir būdamas trumparegių ir bekinių, pagalvojo, kad jei jis nemato kolegų iš krūmų, jie nematys ir jo. Andrejau. Rokį mistei. Žinot, kur eina viskas šitas. Nujaučiam. Ar jis susistumdė su krūmu ir netyčia... Beveik. Buvo taip įnikęs masturbuotis, kad atidžiau neapsižiūrėjęs tiesiog pradėjo save ten tenkinti dėl to, kad išgirdo kažką jį sujaudinusio. Pasakojame iš kolegų. Okay. Metkirti. Nu, žinai, kai atsistoja kartą per pilnatį, tai naudojasi vyrukas. Arba, irgi reikia nepamiršti, kad gal Hebroje buvo žiauriai geras istorijų pasakotojas, kuris mokėjo taip viskas sudėliot, kad net beveik impotentui. Taip, Aivar, audio formats. Kur visi taip nesmagiai viens į kitą žiūrė. Jo, o čia, kad laižasi lūpas ir panu, davai. Tikiuosi, mūsų epizodai neskamba taip kam nors. Grįžtam prie istorijos. Dalykai vyko. Bėda ta, kad Čikatilos trumparegystė jį išdūrė. Kolegos puikiausiai matė, ką jis ten paėjęs toliau darė. Aš jo žlibumą įsivizduoju taip, kad jis buvo kokie 3 metrų. Jo, jo, ir ne prie krūmo, prie žalio, tu po to kamaziuką kokią nors sumaišę su krūmo. Koks kitas krūmas? Oi, oi.
Tai... Aišku, kolegos kaip tikri bachūrai tikrai, tikrai pasakė, kad taip, jį mato. Taip, nu, iš pradžių tikrai nepasakė ir jis tapo bairių taikymu. Nu, kaip ir... A ne? Nu. Ta prasme, su visą derbą nepagarbo sovietmečiui ir, ir tam tikriem žmonėm, bet aš neįsivizduoju situacijos, kur būni hebrojai su žmonėm ir vienas iš tavo hebrojus nori nueina padrošti ir jis visi matot ir po to tai netampa bairių kažkokio. Ei, bet svarbu, kad jis emociškai stabilus ir normalus žmogus. Jo, jo. Nes kitam tai būtų trauma. Jo, jo. Teisingai sakai, Paul. Gerai, kad mes šiandien kalbam apie žmogų, kuris mokė sustvarkyti savo problemą. Ei, apie akademiką vos neįstojusi, kur ir Gorbačiovas mokėsi. Tai. Taip. Tai, tuo tai istorija ir baigėsi. Jisai greitai turėjo keisti darbą. Wow, wow. Ir vis tiek kaltas tėvas tikrai. Faktas, faktas, kad... Lukas akis tokias davė įdomus. Darbą turėjau keisti, bet ir ilgai be jo nebuvo, nu, nesgi socialistinis rojus. Ir greitai įsidarbino ten kažkokioj vietiniai kitoj įmonėj komunikacijos inžinieriumi. Tai vėl prie laidų ir taip toliau. Tai nepaisant tų visų trumparegystės išdavyšių, bendrai gyvenimas Rodionovkoje Čikatilai nebuvo blogas. Jis ten nuomavosi mažą butuką, greitai atsivežė ir mamą iš gimtojo kaimo gyventi kartu, net nupirko trubelę. Oho! Jo, nes nu, neblogai uždirbu. Šalia pagrindinio darbo Čikatilai įsitaisė ir finansiškai naudingą side gigą. Reportažų rašymą vietiniam laikraščiui Znamė Šachtiora. Tai čia yra šachtininko vėliava, kažkas tokio. Tai glostė jo kaip komunisto savimėlė. Pirmiausiai, juk net Leninas pabrėžė laikraščių svarbą revoliucijoje. Mhm. Tačiau labai padėjo ir tai, kad gavo daugiau pagarbos iš kitų žmonių. Sėkmingo aktyvumo apimtas Andrėjus pradėjo nuo tolines studijas Rostovo universitete. Šį kart jau rusų kalbos ir literatūros srityje. Wow, ta prasme... Nuotolinės studijas pradėjo ir dar netgi visiškai ne savo specialybė, tai jo. Labai galvotas vyras. Jo, 1963 metais Čikatilo vedė žmoną Feodosiją, nu dar ją vadina Faina. Su pastaraja ji taip pat supažindino sesuo. Faina buvo kukli ir sunkiai dirbanti moteris, kaip tik tai, ko reikėjo namų šeimininkės ieškančiam Čikatilai. O kadangi vyrų tuo metu truko apskritai, Fainai artėjančiai prie sovietiniai senmergiais amžiaus taip pat reikėjo vyrų. Tai ties 25-ais, ne, kažkur no. buvo Faina. Apsivedė. Feodosija vėliau pasakojo iškart pajutusi, kad Čikatila yra impotentas. Čia įdomu, kaip pajunti iš nepajutimo. No. Tai... Labai filosofinis momentas. Tačiau, kadangi abu nebuvo patyrę seksualiniuose reikaluose, o apie kuriuos kalbėti viešai nebuvo priimta, nurašė visą tai jauduliu ir kuklumui. Stengėsi su tuo tvarkytis kažkaip kitaip ir gyventi kaip įmanoma taikiau. Abu norėjo vaikų, tačiau Čikatilai teko pirmiausiai pačiam masturbuotis, baigti, o po to jau pirštais bandyti padėti žmonai pastoti. 1965 metais, šiokios tokios sėkmės dėka, jam gimė dukra Liudmila, o po dar ketverių metų ir sūnus Jurijus. Bam, tai jis galėdavo būti su moterim kartu tam pačiam kambarį masturbuotis, bet kai tik tai traukinys įvažiuoja į tunelį, tada viskas pasibaigdavo. Taip. Ok, tai čia įdomus kažkoks dalykas visai. Geras klausimas, nežinau iš tikrųjų. Nenorėčiau būti mūsų ant sienos tam kambarį tikrai. Darbų gausa, studijos, vaikai ir impotencija neužgniaužia Čikatilos ambicijų. Darbas komunikacijose pabodo. Tad su partijos palaikymu 34 metų Andrėjus Čikatila 1970 metais tapo regioninio komiteto fiziniam lavinimui ir sportui pirmininku. Pozicija nebuvo svarbi, tačiau titulas Čikatilo savimeilė glostė, nes vis tiek pricidatėl, viską, klausyk, reikia kreiptis taip ir panašiai. Taip pat motociklą gavo ir net būtą susiderėdavo neblogą, pasinaudodamas šitą savo poziciją. Bet jis pralobęs visai čia iš tos. Jo, jis gerai gyvena. Čia, ta prasme, yra Sovietų Sąjungos sėkmės istorija, socialinis mobilumas nuo pat vaikystės, nu, ne nuo pat vaikystės, bet nuo, sakykime, paauglystės kylant tiesią trajektoriją. Imant bendrai, apart smurtu, paremtų seksualinių fantazijų, tai yra šiuolaikinis jepis. Nu jo, taip išeit. Žmogus turintis darbą, turintis side gigą, kylantis karjeros laiptais, galbūt turintis kažkokų taip biškį visuomeninių įdomybių ir taip toliau. Okay. Tai, jo, jis visai gerai laikėsi. Išgrovė su lavonais iki nuo savo buto. Čia... Jo, visai nebūtų. Rags to riches. Tikrai tu žodžiu prasme, Soviet dreamer.
greitai pajuto, kad gerai jaučiasi ir jaunimo, su kuriuo daugiausiai ir teko bendrauti vietiniuose renginiuose tarpe. Mhm. Ir visgi, jis greitai metė pirmininko darbą ir įsidarbino rusų kalbos ir literatūros mokytojų. Diplomą jau turėjo. Čikatila vienu momentu, dirbdamas tuo pirmininku, suprato, kad pusnogė jaunų atletų kūnai, nežiūrint ar tai būtų vos matomos merginų krūtys ar liauni vaikinų liemenys, jam kėlė susijaudinimą. O ne. Tai. Jis net slaptai pykdavo, kad negali po renginių sekti jaunuolių jų bendrabučius. Ir kaip tyčia netoli esančio Novo Šachtinsko 32 internatinė mokykla turėjo laisvą darbo vietą. Čikatilo tapo mokytoju. O mes kalbam, kai sakai, kad jį jaudino jaunuolį, tai tikriausiai nekalbam apie 24-5 metų jaunuolis, kalbam apie mokyklinį amžius. Iki 15. Iki 15. Taip, čia yra optimalusis amžius jau. Spėčiau, ponės ir ponai, kad nuo čia nebepasuksim jau niekur pozityviau, ne? Gal kažką apie motociklą tą daugiau biškai, ne? O tai koks buvo, aš žinai. Mokykloje jis netruko užsidirbti liūdnos reputacijos. Aiškindamas ką nors klasėje, uždėdavo ranką kokiai merginai ant pečių ir nurimdamas ją, tariamai netyčia paliesdavo jos krūtinę. Smooth. Sėdėdamas prieš klasę, kai mokiniai dirbdavo, bandydavo žvairuoti po stalais, ieškodamas labiau praskirtų kojų tarp sijaunotų moksleivių. Ta prasme, kiek jam? 13? Na. Jam yra 30. Ne 13. Ne 35. Nes skamba kaip paauglio atrandančią savo seksualumą veiksmai, ne, kur numeti tušinuką po stalu, kad pažiūrėtume. What the fuck čia mokyta? Nevengdavau šalia prisistūmęs kėdę ir aiškindamas pamoką padėti merginoms ranką ten, kur šiaip jau mokytojas niekada neturėtų to daryti. Galiausiai Andrejus pradėjo vakarais vaidentis prie merginų bendrabučių. Ir kaip tik tada, kai merginos jau rengdavosi gulti. O, labas vakaras, merginos, kaip čia? Sumaišiau kambarius. Jo, jis galėdavo būti vidui bendrabučio, galėjo būti iš išorės. Kaip čia mano, jūsų balkono, mano tušinukas įkrito ketvirtą aukštą? Jį pamatė, merginos spėgdavo, tačiau jis tik blizgančiomis iš užstorų akinių stiklų akimis sekė jų pusnogius kūnus. Čikatilo taip fantazavo, kad kartais tiesiog pamokose stovėdavo, nejudėdamas ir spoksodamas, o bet kokią pagarbą praradę mokiniai tiesiog rūkydavo klasėje jame. Mokytojau! Tiesiog stovi, kaip. Jis ten tikriausiai mintimis droždavo atsistojęs. Merginos skleidė žodį apie savo mokytojo keistumus. Tai, kad jis būdavo matomas vaikščiuojantis mokyklos koridoriais su rankomis kišenėse, akivaizdžiai save glamonėdamas, taip pat tapo įprastu vaizdu. Žinojo, taip, žinojo visi, bet vadovybė buvo nemotais. Šiaip labai blogai. Žiauriai. Labai blogai. Jo, juokiamės, bet čia yra žiauriai tamso. Ne, aš galvoju iš tų paauglių čia pamokos. Nu, čia tragedija, nes tu skleidi savo tokiais veiksmais, skleidi toliau tokių mažų čikatilų gali... Jo, traumą toliau perdodai tokią, kur atrodo tiem vaikam po to, arba kad tai yra normalu, arba kad, nu, nežinau, tai būna tiesiog mokyklose, ne? Tiesiog, vat būna mokyklose, kad eina tavo mokytas ir dročinai kišenė, taip, nes normalu. Aš užaugęs noriu būti mokytoju. Jo, tie vaikai, kurie pasiėmė šio pamokų šitą nuostatą, nėra tie, kurie turėtų tapti mokytais, tikriausiai. Ne. Tokioje sistemoje prireikė net dviejų skandalų, kad Čikatilo pagaliau būtų sąlyginai išdrėptas iš savo darbo vietos. Dviejų. 1973 metais gegužę Čikatilo pasiėmė savo mokinius pasimaudyti netoliese esančiame rezervuare. Visi išsirengę sušoko į vandenį, su plavkim, žaidžia ir taip toliau ir panašiai, išsirengė į plaukimo šortus ir 37-erių tuo metu sulaukęs Čikatilo. Jo akys nenukrypo nuo tuo metu labiausiai fiziškai subrendusios mergaitės klasėje. Jei buvo vos 14 metų, iššokus plaukioti nesusilaikė ir Čikatilo. Šoko į vandenį, prisiyrės griebė savo mokinę už liemens. Ji pradėjo šūkauti, kad mokytojas ją paleistų, nes jį paskesinti. Čikatilo neregavo. Pakišęs rankas po vandeniu, jis griebė mergaitę iš krūtų ir pradėjo širkščiai grabalioti. Ranka atsidūrė ir ant klubų, o galiausiai ir po kostumėliu, kur mergaitė pajuto, kad kažkas jau žiauriai gnaibo ir drasko širkščią ranką. Kaip jam labai ilgai išsilaikė, nebaigė, sakyčiau. Aha. Ar šiandien draskimui moksleiviais riksmai stiprėjo, o Čikatilo jos toli gražu netildė. Prašė rėkti dar garsiau, nes suprato, kad jam tai patinka. Besigrumiant, jo kūnas staiga įsitempė, atsileido ir iškrypėlis mergaitės staiga paleido. Įdomu, kodėl? Moksleiviai verkdama puolį iš karto į krantą,
į draugių glėbį, o dar po 10 minučių iš vandens išlindęs Čikatilą tylėdama susirinko savo manatkes ir tiesiog dingo nuo tvenkinio. Visi žinojo apie šitą įvykį, įskaitant moksleivių tėvus, žodis greit pasiklido. Tačiau eilinį kartą niekas nieko nesėmė. Čikatilą dirbo kaip dirbės. What the fuck? Man šitoj vietoj vėlgi kaip ir apie Slivko kalbėjom, tėvai, ne? Tipo, nu, pareina tavo vaikai namo ir sako, o tai mokytojas ten grabulioja klasiokį ir, ir sakai, gerai vakarienę virtai. Vos kelios dienos po šio incidento jis po pamokų liepė pasilikti vieną moksleivę, kuriai prastai sekėsi. Ne, iš karto būtų atsakymas, ne, man nesvarbu. Mokytojas pasakė. Liepęs merginai atsiversti vadovėlį užrakino klasės duris. O po to, kaip pasakojo pati moksleivį, jis atsisėdo šalia prie mano suolo ir pradėjo mane apsikabinėti ir bučiuoti. Jo rankos siekė mano krūtų. Jis taip pat bandė plėšti mano kelnaitės. Aš išsigandau ir jį nustūmiau. Jis apdraskė mano kojas ir šlaunis. Jis nuėjo atrakinti durų, o aš pasinaudojau progą ir pabėgau iššokusi pro langą. Įdomu, kad jis jau šituo kartu suprato, kas neveikia, ne? O neveikia tai, palyginus su praeitu kartu maudantis, kad yra stebėtojų, tai auką reikia jau labiau izoliuoti, ne? Kur tu jau saugesnis esi. Tai jau matome atrandantį savo pomėgius ir aršėjantį, ne? Jau, eksperimentuoja, pobiškai žiūri, ką bet padarė. Super katalizatorius viskam yra nebaudžiamumas. Nu, faktas, faktas, kad taip. Bet tas seksualinis katalizatorius vėlgi jis drasko, jis net neprevartavo, ne, jam kol kas užtenka mažų dozių, ne, jis vat, šiek tiek pajaučia smurto matomai, baigia tada ir gali jau išleisti savo objektą. Mažų dozių, kai pagalvoji, kad toks žmogus gali nueiti iki nužudimo, taip, manai, kad mažos dozės, bet tai mergaitė, tuo metu, tai yra visiška tragedija. Čikatila vėliau pasakojo, kad tiesiog užrakino merginą klasėje, įdant jai niekas netrukdytų, o jam sugrįžus jau buvo pabėgus. Paliksiu jums nuspręsti, kurią versiją tikėti. Po antrojo incidento Čikatila pagaliau buvo priverstas palikti savo pareigas mokykloje. Praktinėme lygmenyje net ir priverstas, kabutėse savo noro išeiti Čikatila, nesulaukė jokių rimtesnių sankcijų. Kaip pastebi Krivičius ir Olgertas, čia buvo vienas iš daugelio sovietinių paradoksų. Įstatymas apsaugojo veltėdžius, girtuoklius ir visokius nemokšas tol, kol šie laiko ateidavo į darbą ir nelaužydavo taisyklių. Čikatila šitai suprato anksti ir tuo naudojosi. Mm-hmm. Jo, labai panašu, kad tol, kol sėki liniją, tol viskas sakė. Okay. Po šių skandalų eilinį kartą nugalėjo gero darbinyko ir gero komunisto klišys. Nepakenkė ir tai, kad Čikatila buvo gerbiamas žurnalistas, tebūnė ir tolimais, tačiau galimais ryšiais KGB. Tad jis galiausiai buvo paskelbtas moraliai stabiliu, kad ir ką šitas dviejų žodžių vėmalas gali reikšti sovietiniame kontekste. Gandai po Novo Šachtinską sklido greit. Juos išgirdo ir Čikatilo žmona, kuris sakė, buvusi šokiruota tokiu kaltinimu. Ji bandė viską savai racionalizuoti. Sakė, kad kadangi seksualinis gyvenimas namie toks prastas, jis tik taip išleidžia prikauptą energiją. O, tai nieko tokio tada, jeigu prie moksleivių kabinė. Juk geras vyras, griežtokas, tačiau lepinantis vaikus taip, kad sūnus net nebeklauso jo, negeria, nerūko, neša uždirbtus pinigus į namus. Alkoholizmas Sovietų Sąjungoje buvo tokia milžiniška problema, kad prievartautojas vyras vis tiek yra pabrėžim, bent jau negeria. Ir visur taip, kiek svarbu negeria, viskas. Labai panašus kriterijus ufologam galioja. Bet vidujai faina kažką nujauti. Vieno reto pabaigto seksualinio akto pasekoje ji vėl pastojo, tačiau pasidarė abortą, neatsižvelgdama į tai, kad Čikatila norėjo dar daugiau vaikų. Turbūt netoks ir blogas sprendimas, kai tuo metu išnaglėjęs Čikatila jau bandė grabalioti ir savo sesers 6-metę dukterį, kuriai rodydavosi nuogas ar kaišudavo rankas jai į kelnaitės. Sesers dukra? Taip. Wow. Taip, jis jie kviesdavosi visur kartu dviese keliauti ir taip toliau. Kiek mes nežinom dalykų. Laikui bėgant atrodys, kad Čikatilos žmona sąmoningai save uždarė nuo žinojimo apie vyro veiklą, nors turbūt ir turėjo galimybės pasikasti giliau. Čikatilo labai greitai susirado naują darbą. Spėkit kur. Novo Šachtinsko techninėje mokykloje numeris 39. Teisinosi, kad lindo anksčiau tik prie merginų, o vien vaikinų mokykla nekelsio jokių patologijų ir rizikų. Mhm. Darbą atliko atmestinai, bet kompetitingai. Toliau lyzdamas sistemą, bandydamas atrodyti patikimas, jis netgi tapo tokiu kaip ir freelance informantu tuometiniam vidaus reikalų departamentui. O, klausyk, kaip tai gerai užsirekomenduoti. Taip. Įdomu ir tai, kad ieškodamas būdų pasitenkinti, o galbūt ir suvaldyti savo polinkius, iš šiuo momentu įsitaisė į meilužę. What?
Būtent. Šitas oksimoronas biškiai. Impotento meilužė. Jo Stalino torpedo savininkas. Ši moteris buvo jo paties svainio buvusi žmona. Pauk, sesers vyro, kurių vaiką jisai dar fondlina, wow, buvusi okay. žmona. Taip. Ir toliau visas nelaimės vyksta artimoje aplinkoje. Čikatila krykštavo. Jis pagaliau jautėsi galys būti su moterimi taip, kaip ir visi kiti normalų žmonės. Ir išties, šie santykiai buvo arčiausiai normalių jo gyvenime, nors ir greitai iširė, kuomet teko vėl kraustytis. 1978 metais, greičiausiai dėl taupimo sumetimais atliktų atleidimų, Čikatila iš Novo Šachtinsko persikėlė į Šachtai miestelį netoliese esantį, kur su visa šeima apsigyveno vietiniais profesinės mokyklos bendrabutyje. O, snap. Taip galėjau padaryti, nes pats Čikatila ten tapo instruktoriumi, o žmona prižiūrėtoja. Čikatila ir čia greitai įsirašė į savo mokinių pokalbius. Visi žinojo, kad naktimis jis tyliai išsmukęs nuo savo šeimos mėgdavo stebėti miegančius mokinius. God damn. Taip. Vienas 15-metis mokinys pasakojo bent du kart naktimis pabudęs, kai pajuto kažką šilto besiremenčio į jo pilvą. Ten buvo Čikatilo snukis. Neįsimy detales, ką jis ten darė. Pamatęs, kad mokinys pabudo, jis tiesiog nieko nesakęs pasišalino iš kambario ir kitą rytą niekaip neužsiminė apie nutikimą. Žinai, miego paralyžiaus metu, kai ateina koks nors demonas, tai čia tas tikrasis atvejis, kaip taip tutinkai. Paisiaus legendos pagarbos iš mokinių jam nepridėjo. Laikui bėgant, Čikatila pradėjo trainiotis ir aplink mokyklos tualetus, po to vaidentis kitose mokyklose, kur siūlydavo vaikams gumos, pavyzdžiui. Važiuodamas viešuoju transportu, nevengė atseit netyčia praeidamas pro merginas trintis į jas savo genitalijomis. Jam, kaip suprantu, lytis nėra faktorius, ne? At this point, ne. Yeah, okay. Tačiau, nepaisant visų šitų išvykų su mokiniais, trynimus į kitus ir seksualinio priekabiavimo, įtampa jo viduje, kaip jisai sakė, ir toliau kaupėsi. Negalėjimas fiziškai suartėti laisvai į erzino. Čikatila vėl nežinojo, ko imtis. Seksualinis gyvenimas netenkino. Tuo metu, jau po truputį pradėjus SSRS rodytis ir psichiatrams, žmona kartą pasiūlė nueiti pas kokį. Nu, pasišnekėsim. Tačiau Čikatila piktai aišku atsisakė, nes koks jis vyras, jei reikia eiti pas psichiatrus. Sužinos pats, kas ir kaip. Ir Čikatilos žinių bagažas šiuo klausimu lemtingai pasipildė 1978 metų gruodžio 22 dieną. Tos dienos, tai yra penktadienio vakarą, jis pamatė raudoną paltuką dėvinčią 9-metę Jeleną Zakotnovą, kažko laukiančią traukinių stotyje. Paaiškėjo, kad jį grįžinėja namo po čiuožinėjimo su klase. Mergaitė užsiminus, kad nori į tualetą, Čikatila atsakė, kad visai netoli turi trobelę, kur Jelena galėtų nueiti. Ir išties, Čikatila kaip tik buvo netoliese nusipirkęs kažkokią vieno kambario lūšną, tačiau ta lūšna turbūt buvo pati baisiausia, širpiausia ir labiausiai apleista visame rajone. Vaikui turbūt dar nesuspėjus išsigasti lūšnos viduje buvusio šiukšlyno, jos minutės buvo suskaičiuotos. Jau dabar Rostovo skerdikas iškart nulupo drabužius, klyksmą užgniaužė užspausdamas gerklę ranka. Ant akių užrišo paties vaiko šaliką. Bandė prievartauti, tačiau nesugebėjo susijaudinti. Tačiau bandant įgrūsti savo neveikiantį organą į auką, jis sugebėjo praplėšti mergystės plėvę. Pasirodė kraujas. Staiga padėtis pasitaisė. Šitai iššaukė fizinę reakciją, kurios jam ir reikėjo. Pasirodo Čikatila, bijant į savo paties kraujo, jaudino mergaičių kraujas. Tai supratęs, jis ją palaipsniui subadė, įskaitant jos akis, į kurias nenorėjo žiūrėti žudimo metu. Nors pradžioje panikavo, iškart po nužudimo, po kurio laiko aprimęs negyvą Leną ir jos kuprinę tiesiog išmetė į šalia buvusią Gruševkos upę. Čikatila suprato, ko jam reikia. Po to net šlykščiai balbatavo, kad būtent su pirma auka pasiekė ryškiausią orgazmą savo gyvenime, kurį norėjo ir pakartoti vėliau. Uf, galėčiau pasakyti šitą vietą tik tai. Kažką apie motociklą, prašau. Kai pasiėmė tą mergaitę, ar jis jau žinojo, kur tai link eina, ar tai buvo improvizacija vietoj? Ta prasme, tiesiog pamatęs galimybę bandyti kažką daryti su šitą informaciją, ar jis jau buvo suplanavęs šitą nusikaltimą, kažkur nėra informacijos? Iki šiol yra spėliojama, ar jisai planavo, nes daug kur atrodo, kad jisai tiesiog vos ne pagautas, ane momentu, jis pamatė, kas jam patinka ir jisai eina ir daro. Taip apgalvojęs, ką jis galėtų daryti, bet jis eina ir daro. Jisai pats sako, kad bent jau su Lena jisai neplanavo nieko nužudyti tą vakarą, bet kažkaip raudonas paltas, atseit raudona buvo jam su fantazijomis jau susijusi spalva ir jisai vat
sugalvojau, kad galbūt reikia padaryti. Mhm. Tai neturiu kažkokio vienareikšmiško atsakymo. Patys nužudymai, ar ne, kad šitas vat, nužudymas, jisai turi ir to spontaniško, ar ne, aspektų, jeigu mes tikim tom detalėm, kurios yra atskleistos. Tai vėl, gal mąstė apie žudimą, jau kurį laiką ir ruošėsi tam, bet vat, būtent tą vakarą jisai nebuvo vat, kaip plaktukininkai, ar ne, kurie būdavo specialiai pasirenka vakarą arba vietovę, kurie išeis ir prasikapos. Kadangi nesusirinė žudikas, labai sunku galvoj suvesti tą kelią nuo sakykime, ten braižimų mokinių iki žmogžudysės, ta prasme, nes čia yra didelis žingsnis pragaro link. Tai... Man labiausiai tiesiog įtikino, kad pas jį taip kaupėsi tos visos fantazijos ir jis, nu, ta eskalacija neįvyko, ar ne, jisai pradėjo nu, tiesiog ten pačiupinėjimu, baigė, atsiprašant, oralinių seksų naktį berniukui kažkokiam. Mm. Turbūt link šito buvo einama. Aplink šitą momentą, man atrodo, jisai bandė ir su kita meilužė prasidėti ir ten jam nelabai sekėsi, kol galiausiai ta meilužė kažkaip ten sutiko jam padėti, susijaudinti ir nu, jie darydavo kažkokius tai dalykus tam. Aš nežinau, ar įkankindavo, ar jam skausmą, ar jinai pati pjaustydavosi, kažkas buvo, kad tai galėjo tik tai paskatinti toliau. Galbūt jis nuo širdžiai tikėjo, kad jam tik tai būti tarp žmonių užteks, bet viskas taip greit kaupėsi. Nu kaip tam tokiam susijaudinusiam nuolatos paaugliui, ar ne, kuris tiesiog nebevaldo impulsų, nes jam reikia šito kūno ir viskas. Pirmoji žmogžudystė, ne? Taip, bent jau kurią mes žinom. Oficiali, jo. Jeigu jis negalvojo nužudyti jos, tai tas spontaniškumas, jeigu jau priveda prie žmogžudystės, kad man to reikia, kad aš patenkinčiau savo per vertiškus tikslus, kiek iš tikrųjų stiprus tas jausmas, kad tu nori tai daryti, kad tu esi pasirengęs, tu nežinoji gal dar, bet tu esi pasirengęs nužudyti, kad tik tai patenkintum savo fantaziją. Jo, nu, šitai ir negebėjimas kontroliuoto impulso. Nes... Taip. Liudininkai paieškų metu iškart nurodė į kažkokį tai aukštą vyrą su storais akinių stiklais, be kalbinant į mergaites eiti į netoli esančią lūšną. Lūšna, kurioje buvo rasta Lenos kraujo lašų ir kurioje buvo palikta šviesa, apsižioplinant. Šita lūšna greitai buvo atsekta iki savininko. Tas savininkas buvo Andrejus Čikatila. Paaiškėjo, kad Andrejus Čikatila jau turėjo problemų su priekabiavimu mokyklose prie... vaikų. Čia turėtų būti epizodo pabaiga iš esmės. Ir aš norėjau pasiūlyti, kad gal davai užsukam šitą ir varom, bet dėja. Taip, Čikatila labai greitai atsidūrė nuovadą. Čia atvykęs kartu su žmona, jis gailiai nuleidęs galvą, sakė, kad nebeturi problemų su potraukiu mergaitėms ir labai gailisi to, kas nutiko mokyklose. Ir apskritai, seksualiai aktyvus nebėra. Kaip čia dabar taip? Meanwhile, prieš policininkus sėdi bičas, atitinkantis apibūdinimą taip. Su milžiniško storio akiniais ir... Ir plus kraujas. Taip. Taip. Kul pareigūnai. Būtent. A, vėl puikiai teisėsaugos istorija, man atrodo, mūsų laukia. Seksualinio aktyvumo nebuvimą turbūt nemeluodama patvirtino ir šalia buvusi žmona. Dar tuo pačiu melagingai pridėjusi, kad Andrejus visą laik prabuvę su ja tuo metu, kai dingo mergai. Okay. Būtent šie melagingi žmonos parodymai išsuko Čikatilą nuo palaimingai ankstyvos karjeros pabaigos. Su nuovados durimis išeinant iš tardymo, Čikatilos gyvenime atsidaro durys į tai, ką specialistai vadina jo raudonuoju gyvenimo periodu. Paliekančių už nugaros rožinio laikotarpio darbelius, kurie nepaisant savo širpumo buvo palyginus lengvi žaidimai. Kurį laiką Čikatila bandė laikytis ramiau, nieko neužkabinti jokiais incidentais, net darbą atlikinėjo gana gerai. Po kurio laiko išgirdo ir gerų naujienų. Tuose pačiose apylinkėse gyvenančiam 23 metų Aleksandrui Kravčenkai, jau teistam už paauglės išprievartavimą ir nužudymą, labai nepasisekė. Jis iškart atitiko tai, ko ieškojo milicija. Tariamą prisipažinimą išgauti tebuvo laiko ir metodų klausimas. Tai buvo svarbiau nei parodyti jo fotografiją liudininkams, kurie būtų patvirtinę 100% kad Kravčenka neatrodo kaip jų matytas dėdas. 1983 metais Kravčenka teismo sprendimu buvo nušautas. Tai tą bičą, kurį neteisingai supakavo, mirties bausmę gavo. Taip, jisai mirties bausmę gavo. Jį galima laikyti antraje, nors ir neteisioginė Čikatilos auka. Milicijai uždaryta byla. Jo. Nu, nemelus, kad labai gaila to bičio, jeigu jis nužudęs paauglę buvo. Čikatila galėjo leisti po truputėlį sau grįžti prie pomėgių. 1981 metų kovą Čikatila persikėlė dirbti tiekimo klerku pramoninėje įmonėje Rostov Nerud, užsiminėjančią žvyro, smėlio, molio ir
panašių dalykų kasinėjimai. Skamba kaip kyšys prisirpęs darbas visą. Jo, taip. Dirbo labai prastai, kolegos džiaugdavosi nusidrėbę jį nuo sprando, nors ir pažymėjo, kad jis buvo mandagus ir atrodė kaip padarus žmogus. Čikatilai buvo gerai, nes pozicija leido daug lengviau gauti deficitinių prekių visų pirma. Alga irgi buvo gera, o tai, kad pareigos reikalavo dažnų komandiruočių po visą SSRS, davė jam laisvę tiesiog pasakyti žmonai, kad kažkur važiuoja su darbu ir ramiai užsiimti šalutinę veiklą. Pavažiuoti valandą nuo namų ir trinti stotyse, kuriuose šliaužiuoti itin mėgo. Aš turėjau praleisti nemažai laiko stotyse, traukiniuose, priemestinėse traukiniuose, autobusuose. Tokiose vietose pilna valkata. Jie maldauja, reikalauja, vagi ir prisigeria atsikėlę iš pačio ryto. Jie vilioja nepilnamečius. Aš mačiau, kaip su partneriais išsėlindavo į tokiesnes vietas. Čikatila mėgo teikti, kad būtinybė valyti padugnes yra jo šventa paskirtis, kad būtent padugnių egzistavimas socialistinėme rojuje jį padarė tuo, ko padarė. Taip, tikrai tai nėra racionalizavimas savo nusikaltimų. Tikrai nebandymas kažkaip pridengti savo šikną. Čikatilo dažnai lankydavosi Rostovo bibliotekoje, kur skaitė savo mėgstamiausius komunistinius laikraščius. 1981 metų rugsėjo 3 dieną jis autobuso stotelėje pamatė ir vėl raudoną striukę vilkinčią 17-metę Larisą Tkačenką. Mergina buvo kalbi, paaiškėjo, kad kaip benamė užsiminėja prostituciją. Čikatilo užsikabino ir pats pradėjo su jie juokauti. Buvo lengva. Draugiška mergina greitai sutiko su Andrėjumi praseiti paupiu. Teigiama, kad jai Čikatila pažaidėjo sribos už lytinį aktą. Čia jisai tai pasakoja, ne? Kad... Nu, ir yra kažkas iš liudininkų, atseit okay. Buvę toj stoteliai, kai jie pradėjo šnekėtis. Bet vėl. Pasiekus atokesnę paupio vietą, jie išsirengė greitai sesijai. Tačiau Čikatilos kūnas į situaciją tinkamai vėl nesureagavo. Kas dėjosi toliau, pasako paties Čikatilos parodymai. Buvo akivaizdu, kad jis sutiktų su viskuo, bet man, žinoma, nereikėjo seksualinio pasitenkinimo nuo jaunos merginos glamonių. Pradėjau ją smaugti, kišau žemės jos burną ir daužiau ją savo kumščiais. Kai ejakuliavau, išliejau savo sėklą ant jos genitalijų. Taip pat įkišau šaką jos lytinius organus ir nukandau spenelį. Čikatilo nutyli kai kurias detales, kaip tai, kad pavyzdžiui, tiesiog dantimis draskė savo aukos kaklą, o nukandęs spenelį jį prarijo, taip įsirašydamas į kanibalų gretas. Pagriebęs merginos drabužius, pradėjo nesuprantamai lakstyti aplink jos kūną, mėtydamas viską į šonus. Darė tai kokį pusvalandį apimtas ekstazijas. Kas mums atrodo kaip kokio ritualo dalis, jam buvo jos svajonių išsipildymas. Pasakojo, kad taip darydamas jautėsi kaip partizanas iš savo vaikystės knygų. Wow, kokia įdomi sąsaja. Aš bandu įsivaizduoti tą vaizdą, galvoju, kai šalia yra negyvo žmogaus kūnas, o jis ekstazijas apimtas laksto tiesiog net to žodžio prasme ratais. Taip, nuogas, kruvinas ir... Wow. Čia tokia įdomi riba tada gaunasi, kad jam, kad ejakuliuotų, reikia žmogžudystės arba kankinimo kažkokio. Bet tada ta ekstazė po nužudimo, atrodo ejakuliuotum ir turėtum baigtis tą ekstazę. Bet dabar atrodo, kad jis kankina ne tam, kad ejakuliuotų, bet jis kankina tam, kad džiaugtųsi kankinimu. Ir tai jam atneša tą ekstazę. Šita ejakuliacija netgi nėra galbūt pagrindinis dalykas. Jo paties akimis jis užmušė padugnę, kuri buvo pati kalta, kad eina su nepažįstamu į mišką dulkintis. Jei po pirmo nužudimo ir panikavo, tai dabar tiesiog kūną ramiai paliko apmėtęs pravdą ir jaunojo komunisto leidiniais. Tačiau jam ne visai patiko smaugti dėl poros priežasčių. Pirma, smaugiant jis nejautė seksualinio susijaudinimo. Antra, jis taip pat suprato, kad būtent kraujo vaizdas ir pojūtis yra jo pasitenkinimo variklis, o ne pati mirtis. Ir tai ir užtvirtina kaip proceso žudika. Tai liko vienintelė žmogžudystė, kurioje jis nenaudojo peilių. Nuo šiol jis visada nešiojosi tokį, o iš viso jų laikui bėgant sukaupė net 23. Visą kolekciją turėjo, taip. O jei reikalas prispausdavo, naudodavosi sunkesniais akmenimis. Tarp pirmos ir antros Čikatilo žmogžudystės bent jau oficialiais duomenimis yra užfiksuota daugiau nei 2 metų pertrauka. Tai tas atvėsimo laikotarpis. Jos. Labiausiai tikėtina, kad jis tiesiog labiau bandė turbūt susirankioti, kad jo tikrai niekas nesusekė, nes po pirmos žmogžudystės jį vos neuždarė, ištrauktas buvo vos, tai manau, kad čia tiesiog
tai, kad jis labai atsargiai. Praėjus 10 mėnesių po Larisos mirties, 1982 metų Liepos 12 dieną Čikatilo ėjo palei autostradą link tokio Donskoj kaimo. Pakeliui autobusų stotelėje susitiko 13-metę mergaitę, kuri tuo metu buvo išsiųsta mamos nupirkti maisto. Jos vardas buvo Liubov Biriukova. Pradėjau su ja kalbėtis, abudu suprato, kad autobusas vėluoja, tai nutarė eiti kartu tolyn, link to kaimo. Abiem pasiekus miškingą vietą, Čikatilo supratęs, kad nieko aplink nematyti, ir šį kartą jau su akiniais būdamas, išsirengė ir mergaitę tiesiog subadė. Vėliau ant jos kūno buvo rasta 40 durtinių žaistų. Ir vėliau pastebėjo tyrėjai, Čikatilos dūriai turėjo du dėsningumus. Pirma, ant kūno būdavo viena vieta, kurią būdavo suduodama daug smūgų, tarytum į vieną tašką. Mhm. Patologai padarė išvadą, kad tai daryta norint imituoti lytinį aktą, kuriam jis neturėjo pajėgumų. Čia bent jau tokiam simboliškam freudiniam lygmenį. O antrasis aspektas yra tas, kad buvo aktyvus badymas aplink akis, tarytum bandant užgniaužti siaubo apimtą aukų žvilgsnį. Ir yra tikriausiai tas aspektas, kad kraujas įjaudina, tai tikėtina, kad badant į vieną vietą daugiau tiesiog gauni to. Ir tas. Jo. Vos 9 dienos po šios žmogžudystės Čikatila be šeimos kaip niekur nieko išvyko metinių atostogų į kurortą šalia Krasnodaro. Jis sugrįžo pas šeimą po kelių savaičių, balbatuodamas, kad jo atostogos buvo pasmerktos nuo pat pradžių. Sakė, pamiršęs kuponus, kurie būtų davę jam kambarius ir maistą. Nusprendė, kad geriau ilsėtis namie, o ne išlaidauti kažkokiuose kurortuose. Šeimos žmogus. Jo. Jo. Tačiau kažkaip į žmonos klausimą, kodėl jam protas nušvito tik po 3 savaičių, tai padaryti atsakinėjo įti nenoriai. Turėjau tam priežasčių. Iš tiesų, pabuvęs vos 4 dienas kurorte, Liepos 25 dieną jis išprievartavo ir nužudė 14-metę Liubą Volobujevą šalia Krasnodaro oro uosto esančiame sorų lauke. Vargšiai mergaitė viso labo Krasnodare laukė persėdimo į kitą lėktuvą, nes skrido iš Novokuznecko per Krasnodarą susitikti su savo giminaičiais. Po pirmojo nužudymo jis toliau trynėsi apylinkėse, net negalvodamas apie važiavimą namo. Rugpjūčio 13 dieną, nusliūkinęs prie vietinio tvenkinio, jis susipažino su 9-mečiu Olegu Požudajevu. Olegas dingo išėjęs pasivaikščioti miške su Čikatilo. Nors tą patį vakarą Olego tėvai kreipėsi į policiją, kūnas nerastas iki šiol. Pats Čikatilo prisipažino tiesiog pamiršęs tikslią mirties vietą. Rugpjūčio 15 dieną skerdikas traukinių stotyje pamatė 16-metę Olgą Kupriną. Pastaroji akivaizdžiai susinervinusi rūkė vieną cigaretę po kitos. Čikatilo iškart šoko naudotis progą, užkalbino susinervinusią neatidžią merginą. Pastaroji pasakė susipykusi su motina ir dabar ten norinti kur nors pavažiuoti, kad pravėdinti galvą. Čikatilo pasiūlė jai pinigų, po to nusivežti į ten vietinį kažkokį rezortą, tiesiog už tai, kad pasivaikščiosinai su juo. Olga sutiko. Vėl tas pas scenarius. Miškas, peilis, kraujas ir mirtis. Šį kartą Olgos palaikai buvo rasti be spenelių ir lūpų, kurias nukando arba nupjovė Čikatilo. Čikatilo taip save patenkinęs bent 3 kartus vieno mėnesio eigoje, pirmą kartą gyvenime, po viso šito grįžo namo ir darban. Darbe net nebandė rodyti susidomėjimo, kolegos greitai pradėjo šnapždėtis, kad Andrėjui ne visi namie. Kartą jie kaip juoka jam įdėjo plytą į lagaminą ir uždarė. Čikatilas svorį pastebėjo tik jau pakeliui namo, kuomet atsidarė ir išsiėmė tą plytą. Tai kaip sėdės ant narkotikų būtų, šiuo metu visiškai niekas nebėra. Tačiau jam buvo nusispjauti, nes vis dar galėjo ištrūkti tariamoms komandiruotėms. Direktoriaus, aišku, vis labiau ėdė įmonės ir tas erzino, bet pats darbas ir jo formatas buvo pernelyg patogus. O išmest tiesiog va taip negalėjo tuo metu sovietmečiu. Tų savo tariamų komandiruočių metu jisai susikūrė diferencijuotą strategiją skirtingoms grupėms. Ir ji man asmeniškai bent jau yra viena labiau sofistikuotų iš visų matytų serijinių žudikų. Jis atsirinkdavo dažniausiai jauną merginą, kuri užsėmė prostituciją ir buvo bendrai, kaip jisai sakė, palaidos moralės. Pasiūlydavo jai pinigų ar alkoholio, kad su juo nueitų į tokią vietą lytiniam aktui ir jei pamatydavo tokią, kurią laikė respektabilia jauna mergina, iškart pultavo teirautis, kur šio įtraukė ir siūlėsi padėti su kelione. Čikatilo buvo gerai išsistudijavęs visus viešojo transporto žemėlapius ir galėdavo labai gerai patarti su kryptimis ir stotelėmis. Malonus gelbstintis vyras taip pat nekeldavo įtarimų. Trečią strategiją Čikatilo turėjo vaikams. Kai buvęs pedagogas, jis taip pat žinojo, ką reikia jiems sakyti. Juos viliodavo saldainiais, guma ar pašto ženklais, videokasetėmis ir kitais daikčiukais. Kviesdavosi į savo
tariamą dačią esančią netolies. Mhm. Viskas pasibaigdavo taip pat. Lagamine taip pat kartais nešiojosi keptuvę ir šalia kai kurių žmogžudystės vietų rastos buvo laužų liekamos. O tik kanibalizmas tai papilnaja, ne? Neaišku. Turbūt... Bet ir nenustebintų. Kažkas, jo, nenustebintų, bet turbūt... Ne kiaušinienė kepės tikriausiai. 1982 metų rugsėjį Čikatilą vėl suaktyvėjo. Rugsėjo 8 dieną susidūrė su 19-metę Irina Karabelnikova. Naudotas jau pagrindiniu tapęs modus operandi. Mergina buvo išviliota iš šachtų traukinių stoties ir atokioje vietoje rasta negyva ir išprievartauta. Jos gerklė buvo perpjauta. Kas leidžia spėti, kad Čikatilai prisėjo merginos gyvenimą baigti po ilgo ir žiauraus kankinimo, rašant tik savo suprantamus ornamentus peiliu ant jos kūno, nes visas kūnas buvo suraižytas. Dar liūdniau yra tai, kad valkataujanti Irina buvo intelekto raidos sutrikimų turinti mergina, su kurios seserimi pats Čikatilas slaptai susitikinėjo prieš porą metų. What? Čia nesąmonė, viskas ant tiek blogėja ir taip yeah. greitai. Mintysia pagalvo, kad 8-3 metai, ne? Sakai, tai čia yra mūsų tėvų jaunystės metu siautės žudikas, apie kurį jie neturėjo net menkiausios supratimo, kad toks yra jų tuometiniai valstybei esantis. Tai ir pagalvo, 8-3, čia net nesusietos tos žūtys yes. ir geografija gan plati. Jo. Rugsėjo 15 dieną 15-metis Sergejus Kuzminas pabėgo iš internato. Stotyje kažkur važiuodamas susibendravo su draugišku Čikatilo ir su po kurio laiko su vyru dingo miške. Kūnas buvo rastas kitų metų sausį. Vaikino genitalijos buvo nupjautos, o kūnas taip subadytas ir subjaurotas, kad dalis vietinių tyrėjų pamačiusių kūną palūžė tiesiog verkį nusikaltimo vietoj. 1982 metus šis vaikščiojantis šūdo kulmas pabaigė gruodžio 11 dieną nužudydamas 10-metę Olgą Stelmačionak. Mergaitė autobusu važiavo iš šeštadieninių pianino pamokų Novo Šachtinske, kai iš transporto priemonės jai išsivedė aukštas akiniuotas vyras. Mhm. Kai mažosios Olios kūną pagaliau kažkas surado kukurūzų laukė šalia miesto, ji turėjo daugiau nei 50 durtinių žaizdų, o jos gimda ir žemesnioji virškinamojo trakto dalis buvo tiesiog išpjauta. Oficialiai žinomų Rostovo skerdikų aukų skaičius pasiekė 9. O jei skaičiuosime ir neteisingai nuteistą Kravčinką, tai ir 10. Turbūt ne vienam iš jūsų beklausant kilo toks klausimėlis. O tai ką, pareigūnai? A, galvoju apie motociklą grįžim kažką. Pareigūnai bendraja prasme šiek tiek smokėsi pirmin atgal. Apie tai kalba bendra reakcijos stoka visiems žinant, kad mieste yra mokytojas pedofilas, linkęs į smurtą. Turbūt ne veltui Rostovo regionas turėjo vieną aukščiausių nusikaltimo lygių SSRS. Ir buvo netgi jo toks posakis, jei Odesa yra nusikalstamumo motina, Rostovas yra jo tėvas. Iškalbinga ir tai, kad milicininkams nereikėjo pasitikrinti su liudininkais tam, kad sugautų ir uždarytų ne tą žmogų už Elenos Zakotnovos nužudymą, ypač turint įtariamą su visomis raudonomis vėliavomis prieš akis. Kaip prašo Krivičius, Čikatila šiaip jau buvo eilinis pilietis, kuriam žudyti leido sistema. Žmona, kuri net ir nujausdama kažką duoda melagingus parodymus, taip pat prisidėjo prie šito. Tylintis prie kabiavimo aukų tėvai. Galiausiai net ir policija Čikatilą paleido, nežiūrėdama rimtai jo iškreipimus. Šaržuojant net galima pasijuokti iš pačių rusų, mėgstančių šaipytis iš JAV, kurioje žudikai turėjo sąlygai siauti. Tas pats juk, jei dar neblogiau, pasirodė ir Rusijos teritorijoje, Sovietų Sąjungoje. Tas, kurį mes žinom, taip, kiek yra mokėjusi išnaudoti teritoriją ir niekada nebūt pagauti. Mm-hmm. Ir visgi, Rostovo apylinkėse augant žvėriškai suniokotų vaikų lavonų skaičiui, sukruto net Maskva. Iškelta versija apie vieną atsakingą žudiką. Tačiau vis dar labai atsargiai, nes juo labiau tuo metu ir komunistiniai išgamos neigė bet kokio tokio monstro galimybę atsirasti tokiam... socializmo, nežinau, Babilone, kaip jį be pavadintume. Tiesiog sutapimas, kad visom aukom išbadytas akis. Visiškai. Naujas. Nauja mada. Nauja mada. Metais, bet galiausiai visgi į Rostovą buvo pasiųsta komanda vadovaujama tokio majoro Michailo Fetisovo. 1983 metų kova Fetisovas tyrimo vadovų skiria naujai atvykusį teismo medicinos analitiką Viktorą Burakovą. Pradedama operacija Miško takas, Liesa palasa. 1983 metais kova yra randamas ir Olgos Stelmačionak lavonėlis. Jį pamato ir Burakovas.
Jis nors ir patyręs, jis sakė, kelis šimtus matęs lavonų, buvo sukrėstas vaizdo. Galbūt ir todėl, kad jo paties sūnus buvo Olgos amžiaus. Tačiau, kaip jis patvirtino žurnalistui Robertui Kalenui, nors Telmačionak akiduobės jau buvo tuščios dėl kūno įrimų, aplinkės buvo galima matyti pjaustymo žymes. Pasak Burakovų, tai buvo momentas, kuomet dingo bet kokios abejonės, kad apylinkėse veikė serijinis žudikas. Šiame taške šiandien ir užbaigsime savo kelionę pragaro ratai žemyn. Ačiū. Kaip tokia versija sekėsi įtikinti komunistinius kostiumus, kokie buvo tolimesni Čikatilos keliai, šios ir kitus klausimus galėsite savo atsakyti sekančiame Proto Pemzos epizode, jeigu vis dar turite jam apetitą. Uf, Aivarai, uf. Wow! Wow, koks smagus epizodas iš tikrųjų. Tiek daug šviesių dalykų. Dar pradžių pasiekėm šiek tiek, o dabar jau. Bet norisi padėkoti Aivarį tau už kantrybę, nes tau reikia perskaityti visą šitą ir mum perteikti jau tik tai daigelius, sakykim. Būtent, nes taip. Ten blogiau ir blogiau. Jo. O klausytų, jeigu jūs perklausyt iki dabar ir jaučiatės negerai, tai pats norėt iš tikrųjų. Tai jau mes perskaitėm. Jokes on you, aš ne. Ta istorija, jinai yra taip žinoma ir taip girdėta visiems, bet jinai vis tiek kiekvieną kartą prie jos grįžus yra viena iš tų retų istorijų, kur... Lytinio pasitenkinimo aspektas padaro tai 1000 kartų visiškai. Blogiau negu... Ta prasme, nėra kaip sulygint, kokia žmogždys yra blogesnė, bet asmeniškai man taip, nežinau, labai... Mm? Purvinas jaučiuos šiuo metu nuo viso šito. Welcome to my world. Ačiū, kad įtraukė. Tai vat mano pirmas žodis po viso epizodo Ačiū tau, Aivarai, yra, kad aš pavargau. Aš tikrai pavargau. Įdomu, kas darys antrą dalį. Aha. Nežinau, kiek apie Čikatilą, nepamenu prieš kiek metų pirmus kartus skaičiau, bet kažkaip iš naujo tiesiog trenkia viskas per veidą, bet įdomu, kaip jis yra žmogėdra. Aš eilinį kartą nusiviliu Sovietų Sąjungą, eilinį kartą nusiviliu galbūt kažkokių žmonių neveiksnumo, nes čia tiek slenkščių buvo galima iškelt, kad tiesiog užkliūtų jisai ir kad viso to neatsitiktų. O dar... Jis ir užkliuvo, bet nu, jį pakėlė ir paleido. Taip, taip, o jūs kažkur ėjo. Tai, ir čia net yra vidurys istorijos. Tai net nežinau, aš net bijau aptarinėti dabar kažką, nes mes aptarinėtume be išsiskleidžiantį monstrą, kuris taip, dar taip. Net neišvešėjo iki paskutinių savo baigiamųjų akordų. Ir tai yra šlykštu ir baisu. Ir aš, jeigu turit vaikų domėktis, kurie eina. Kai tu pasakai, kad vėl nekenti Sovietų Sąjungos, tai jau laukiu tų komentarų pas mus YouTube, kad Sovietų Sąjunga tikrai ne viskas buvo blogai. Tai sure. Pradžioje epizodą, kur pasakoja apie Holodomoro kankinamą Ukrainos visuomenę, man galvoj sukuši tokius klausimas, kaip ten iš viso normalių žmonių dar buvo, kaip iš viso iš šitos traumos galėjo išlipti kažkokias tai nežudikas? Man šitas klausimas, žinok, irgi tomai sukosi galvoj, bet... Čia matyti vaina kažkokį metafiziniai dalykai. Man irgi labai kažkaip įdomu buvo klausytis to kelio nuo žiūrios vaikystės iki, kai jis atrado, kas jam patinka ir panašu, jokių stabdžių iš apylinkių nėra. Yra tobulas darbas, kai tu gali keliauti didžiausiai pasaulio valstybei. Irgi gal tokia tema, apie kurią yra kalbama mažai. Kiek tuo metu daug vaikų ir paauglių buvo tiesiog... Jo. All over the place? Nu, tipo 16-metis, benamis, užsiimančios prostituciją. Jo, žinai, kai niekam nerūpi. Vėlgi kalba apie Sovietų Sąjungos kažkokį tai moralinį pranašumą, lyginant su 70-ųjų Amerika ir prostitutės gatvėse, ten vis laiko New York'o kokie vaizdai, ir turim lygiai tą patį. Ta prasme, su lygiai žudikais targetinančius, lygiai tas pačias pažeidžiamas grupės, su lygiai tam pačiam socialiniam problemom. Bet būtinai parašykit komentaruose apie savo atsąjungą, kad tai buvo auksamžius. Nepamirškit, prašau. Tai šita kiek linksmėsne, na, ta turbūt ir baigsim, nes kitą epizodą vėl grįšim. Negaliu sulaukti. Tai, tamsoje. Nu, mes iš esmės atliekam tokią Wernerio Herzogo funkciją. Tokią. Kviečiame mus sekti socialinėse medijose. Sekit mūsų Wikipedijoje. Taip, prisijungti prie mūsų Contribui platformos. Ten vis randasi turinuko ir tikrai jau dar bus to turinuko. Turinuko. Kontentuko turinuko, jau ko tik tai. Taip, ir žinoma, jeigu norite žinoti breaking news dėl visų aktualijų, dėl Lenkijos ir Ukrainos monarchų vestuvių ir taip toliau ir panašiai, tai būtinai prisijunkite prie rubrikos Ką šneka Lenkija, kurią kuruoja
Ja. Vienintelis ir nepakartojamas Tomas. Investuokit in savo ateitį ir sekit, ką aš neka Lenkija. Bet prašau neasociuot su šitom biaurom temam. Sorry, man reikia nusiprausti. Tai mes turbūt visi eisime praustis, galbūt ne kartu, bet... Jo, dujų kameras reikės dėlės iš tam, kad visos utelės išmirtų. Yeah. Pakalnį atsilgėpk. Damn. Tai iki kitų kartų. Jo, laikykitės. Okay. Hey, pergalė yra tai, kad mes bent jau šitą epizodą galime juoku. Jo. Tokiu visiškai nenervingu. Iki visiems. Ačiū, iki. Iki. O dabar nuoširdžiausios padėkos mūsų didiesiems kokteilių gurmanams. Emon Zaimon, Juliui M., Tomui, Renata J., Irmantui P., Albinui M., Urtei, Jevai A., Ernestai, Dovilei V., Augustei L., Sandrai M., Ingai, Simui B., Gabijai D., Aušrai, Jurgitai Z., Giedriui, Erbraideriui, Aušriniai Arm, Agnietei, Ugniai A., Antemeridijam, Marijui V., Gabrieliai, Nerijui, Lincei, Giedriui N., Eglei B., Robertai, Ernestai, Viktorijai, Monikai B., Gabrieliai, Voltaire Punk, Eugenijui, Astai, Semui G., Mantui Kul, Mindaugui J., Dan, Simonai, Rimantui L., Rūtai, Andriui, Vaidui Bu, Persivaliui, Mildeliai, Linai J., Brigitai S., Arnoldui, Marijai T., Čipuokliui, Nastiušai, Arvidui, Burbulešis, Sauliui S., Arūnui L., Edvinui J., Nešiaip Indrei, Dianai B., Rokui M., Akviliai, Rasai S., Greitai R., Ufonautui, Žygimantui, Jolitai, Vygai, Gretai R., Giedrei, Erikai, Rūtai P., Tomai, Antanui, Gabrieliui S., Rolandui P., Tadui M., Riukui, Justinui, Domantui T., Aurimui B., Jovitai M., Eirimei, Ainui A., Dominikui, Mikui, Artūrui L., Evelinai C., Mantvidui B., Kūgiui Mūgiui, Laurai, Gediminui S., Gin, Dominikai K., Simui N., Eglei V., Justinui K., Venskūnaitei, Auritai, Šarūnui S., Jurijai P., Linai J., Stepan Pri, Justinai Č., Akviliai, Štrimaitytei, Arminui V., Donelaitei L., Meškiui, Marijui Z., Ryteniai, Treigytei, Gabrieliai Š., Melitai, Marijui Ž., Martinui, Žygimantui, Jonui G., Justei A., Edvardui G., Mykolui, Editai R., Arūnui, Kamiliai, Lukui V., Sauliui, Rūtai, Benui P., Dominikui S., Rasai Z., Aušrai, Darislovui, Astai Š., Tadzikučiui, Tomui, Remigijui, Povilui L., Gretai, Eglei S., Audrai, Ingridai P., Tavo tėvui, Mikipūrui, Vladislovui, Doviliai, Andreliui, Simui D., Mariui, Dariui M., Domukui, Doviliai V., Mildai, Vaidui M., Justinai, Gretai R., Agniai, Akučkaitei, Bickai, Jorindai K., Rasai, Simui M., Povilui V., Tomui B., Eglei Č., Marijui V., Julijai, Mantui K., Robertui P., Mindaugui V., Pijui V., Pauliui R., Vytautui J., Deimantei, Mantui V., Dėdei Tomui, Elvitai Č., Emantui Z., Viliui, Skirmantei, Monikai B., Aušriniai A., Kristinai D., Artūrui, Ungurių Valdovui, Arnui, Aidai L., Medeinai, Eglei B., Skanartui, Ritai G., Gintai A., Doviliai, Mantui T., Inesai G., Gaudentui B., Agnei, Mykolui V., Dianai Z., Dariui, Linai, Vaidui G., Akviliai K., Raimondui Ž., Inai, Lukui, Aiščiui, Gailiai, Monikai, Mirandai Z., Justin G., Jevai T., Dariui, Video Punk, Dievui Agurkui, Laimonui V., Petrui M., Liudui U., Redai, Sauliui, Raimondui K., Povilui, Solveigai, Kristei S., Vytautui, Justui P., Almantui, Migliai, Indrei Dai, Karolinai Š., Audriui, Kamiliai, Robertui, Marijui N., Robertui R., Vaidotui A., Tomui S., Geruliai, Irmantui, Aretui, Silvijai, Agniai S., Jovitai K., Elijui J., Martynui V., Simonui U., Kestui P., Daliai, Editai, Gustei Marijai, Linai G., Aistei V., Arnui J., Vilitai, Rimantei Š., Celiukaitei R., Deimai H., Donatui, Gabrieliai P., Rekui, Neringai V., Danui K., Kornelijui, Ignui A., Doviliai, Aušriniai, Simonui, Remrem, Rimai, Vikai, Antropikui M.,
Lukui, Reinoldui, Jevai, Viliui P., Matui E., Gretai Bagdo, Artūrui, Mr. Mindaugui J., Eimantui R., Astai, Ugniai Barborai, Rokiukusui, Audriniui, Paulinai, Jurkštui, Rūtai, Juditai, Tėvo Vamžiui, Evelinai I., Daugelienai, Dariui K., Viliui, Igniukui, Ernestui 473, Juliui A., Kristinai, Ilonai Eš, Gerdai G., Pauliui N., Eglė, Justinai, Gridai, Andriui, Kristinai, Mindaugui D., Lagaminui, Agnainiui, Indrei, Maiklui Skotui, Pauliui J., Viktorui L., Aistei E., Vytautui, Sandrai K., Austėjai S., Reptilijui, Krešuliui, Gvidonešiui, Jevai D., Šliaužytei, Žakamamai, Sandrai, Karoliui K., Medžiui, Gabrieliui M., Margaritai, Giedrei A., Džiugui, Karoliui, Edvinui V., Thustin, Ponui Joriui Kompostui, Elvinui D., Zabirkai, Editai, Deimantei, Charlie from Verdansk, Gvidui B., Šarūnei, Martynui, Justei Pripustei, Kalviui, Samantai, Medai Kotrynai, Monikai, Domantui K., Pauliui Lau, Mindaugui, Džiugui Kr., Donatui L., Vytautui, Gyčiui P., Artūrui S., Edmundui J., Bulvių Maišui, Julijai, Simonai, Monikai A., Akvilei J., Vilmai R., DJMTV, Pauliui Eš, Punsko Viršaičiui, Karoliui P., Migliai, Gretkai, Rokui K., Simonai, Dovilei J., Kiprui N., Robertui D., Mindaugui, Evaldui, Astai, Karolinai So, Arnoldui, Vnurčikui, Vaidotui, Betonburdiniai Vagonetei, Jogiliai, Tadui R., Rimai Kac, Karolinai, Donatui, Migliai N., Pisimantui Makštučiui, Markui Gin, Linai, Oršui, Maks Galingumui, Mildai J., Agnei S., Renatai Haliucinui, Šiurpiai, Jacintai, Brigitai N., Barškalui, Gerdai, Laurinui K., Rapului, Jevai, Viktorijai Sum, Beatričiai J., Ingridai V., Vaidui J. ir Evaldui S. Ačiū, su jumis po visokias tamsias upes nardyti yra daug smagiau. Iki kitų kartų.